Kristus manyje yra didžiausias ženklas, koks gali būti šitam laikė duotas. Būtent kito ženklo nėra. Tai Kristus manyje jungia mus, nežiūrint vis išorinių visų dalykų. Katerinutė, mėloji, saulutė mano, padėjėja mano, bet tavęs nebūtų toldo, mylimo, aš tau labai dėkuoju. Sušaukiau tavęs skubiai tokiai laidai. Aš manau, kad mes esam kaip tauta ir kaip atskirijos, nu, kaip žmonės savo tautos, jo, kaip tautų net sistemos šeimos žmonės, stovim ties labai svarbiais momentais atpažinti Dievą. Kas mūsų Dievas yra, koks jis yra, kokia jo ypatybė atpažinti jį. Atpažinti jį ne tik tam, kad priimti jį ir dėkoti jį, bet kad atpažinti, koks jis yra. Kad Dievas įstovi ant šlovinimo giesmių, ant šlovinimo, ant žmogaus šlovinimo, ant angelų šlovinimo, jeigu nori, bet taip pat ir ant žmogaus šlovinimo. Jis, tas šlovinimas reikalingas, žinai, kaip tie aplaudismentai kokiam garsiam žmogui. Sūnus man sakė, kad kaip Čarlis Čaplinas grįžo antrą kartą į Ameriką po bėgimo iš Amerikos, atėjo priimt savo apdovanojimų viso gyvenimo iš Amerikos, reiškia, tai auditorija, kai jis įėjo, plojo 12 minučių ir tai buvo rekordas. 12 minučių jo dėkojo jam už visą jo gyvenimą. Tai vat, jeigu tai suprasti, tai vat kažkas tokio, tai natūralu, kad žmogus dėkoja savo Dievui už tai, ką padarė. Dabar čia, kad aš atidarymą noriu pasakyti vieną psalmą, kurį aš gavau tokį, labai tokia vadinama liūdnoji psalmė ar gedulinga psalmė, Korės sūnaus, iškia psalmė, kuri iš tikrųjų yra labai graudi. Iš konteksto, paskaičius, 88 psalmė, iš konteksto matosi, kad žmogus yra gilioj su depresija, giliai sutrenkta, priblokštas nesėkmių, kurioziškų dalykų savo gyvenime. Jis visiškai sudužęs. Ir jis klausė Dievo, tai tokia smėtė, tai tokia klausė, taip, ar tai teisinga man taip daryti visą laiką. Ir jis sako tokius žodžius, ar parodysi stebuklus mirusiesiems, ar mirusie kelsit ir girs tave. Žinai, supratėliškia? Čia iš tikrųjų labai įdomus dalykas, nes ir Izaija apie tai kalba, ir Ezekijos lūpusė mes tai kalba, girdim, ir Dovido psalmėsi, kuri būtent Dovido, jie ne kartą keli klausimą apie tai, kad mirusieji nešlovina viešpatys. Tai yra gyvųjų darbas. Gyvųjų. Tai aš tau kitą klausimą užduosiu. Tai ką reiškia, kai gyvieji jo nešlovina? Jauti? Taip. Jauti? Jauti? Apie ką kalba? Klausimas toks, ar tikrai gyvi yra gyvieji? Ar nėra kartais jie mirė? Ir čia yra klausimas, žinai, kaip sako, taip, nu, pribloškia tave to klausimas, jis iškyla, bet jis natūraliai iškyla, kodėl žmonija nešlovina Dievą. Ar jinai gyva, o gal ji mirusi? Gal mirusi ir nieko met nebuvo gyva? Ta prasme, kalbant apie mirusi, tai aišku, nekalba apie biologinį jo mirtį, jo, bet kalba apie dvasinę mirtį. Ar gyva žmonija? Ar turi gyvą santykį su Dievu? Turbūt, kad ne, o galbūt galbūt tikrai ne. Jis nėra gyva, nes žmonija turi atgimti, tapti gyva dvasia. Kad atgimti gyva dvasia, jiems reikalingas Kristus Mesija, gelbėjantis ir apgyventis žmoguje savo dvasia. Tai kai dvasia Dievo ateina į žmogaus širdį, kokios be būtų žmogaus? Ta prasme, kokios tautybės, rasės be būtų jo, amžiaus, mažas, didelis, aš savo gyvenimą esu matęs mažų vaikų šlovinčių Dievą. Ir aš matęs senų žmonės, atsiprašau, kurie šlovina Dievą. Jokio skirtumo nėra. Principas tas, ar žmogus atviras tam ženklui, stebuklui, vienam didžiausiam stebuklui, arba stebuklui, nuo kurio prasideda stebuklingas žmogaus gyvenimas. O nuo ko prasideda šlovinimas? Nuo to, kad tu pamatėjai Dievo stebuklą savo gyvenime? Taip. Kas skatina sielą šlovinti?
Čia geras klausimas. Tokia visuomet duodi klausimą taip, kad aš sėdu giliai kėdė ir taip nuliūstu, žinai. Galim paprastinim paklausti kažką. Na žiūrėk, jeigu mes pažiūrėsim raštą, jisai pilnas dievo stebuklų. Bet jeigu visgi pasigilinti, nes žmonija kadaise perskyrė jo raštą į Senąjį Naują Testamentą, mes matom, kad Senajam Testamente beveik visi dievo stebuklai yra absoliučiai maštabiški. Jie skirti ne asmeniui, bet arba visuomeniai, arba visai tautai, arba tautoms netgi. Jo? Tai yra tik kelias tokias išimtis, jo, tai padauginimas aliejų našliai, apie ką žinojo našliai, jos vaikas yra pranašas, greičiausiai daugiau nieks, jo, ir jos vaikų prisikėlimas iš mirusiojo. Jo. Greičiausiai tai buvo va, toks lokalus skirtas šitam žmogui stebuklas. Visi kiti fantastiškai maštabiški, kurių neįmanoma nepastebėti, neįmanoma nežinoti ir neįmanoma nešlovinti Dievo dėl tokių stebuklų. Tiesiog jo buvimą, kad yra toks Dievas. Jeigu mes pažiūrėsim Naują Testamentą, beveik visi stebuklai skirti asmeniškai kažkam. Apart maitinimo stebuklų, donos dauginimo. Apart maitinimo ir donos, jo. Bet Jėzus ir prikaištavo žmonėm, kad jūs einate paskui mane, todėl, kad jūs gavote pavalgyti. Jo. Jis lik net, nu kažkada prasme, net ir gailėjusi, kad jis padarė tokį maštabišką stebuklą, kuris neatvertė žmogų į gyvą į Dievą. Jo. Jie tiesiog norėjo pavalgyti. Galvojama, kad kad Izraelio Mešiechas, jo, Mešiechas karalius grįžęs į Izraelį, tai jo darbas pamaitinti tautą. Pamaitinti, išgydyti ir apginti. Ja. Tie trys dalykai yra daryti karalius. Ir visgi stebuklai, kurie jis darė, buvo labai asmeniški. Žiūrėk, nu, kokie visuomenė galėjo būti poveikis ten nuo mergaičių prisikėlimo iš mirusių. Arba vienintelis sūnaus moterį prisikėlimo iš mirusių, kaip jis padarė. Jo. Arba iš vis stebuklas, kada jis pasakė Petrui, ištrauk žuvį, ten bus moneta ir tu sumokėsi mokesčius. Nu, tai žinojo, Petras žuvis, Dievas ir jisai ir viskas. Jo. Ta prasme, jis buvo labai asmeniškas. Ir galbūt mes galim galvoti apie tai, kad Naujųjų Testamentų laikas, kuriame mes gyvenam, tai asmeniškas stebuklų laikas. Tavo gyvenime, bet tavo užduotis pamatyti savo gyvenime stebuklą. Nu, matai, iš kurio kils, absoliučiai, labai įdomi, kad aš pradėjau nagrinėti šią žodį stebuklą, jo, žodynos lietuviškose. Netradau nei vieno rimto apibrėžimo stebuklo. Nei vieno. Geriausiai atveju būtų žodelis baž. Baž, reiškia, bažnytinis terminas. Suvanti? Ir bažnytinis terminas iškart nužudo tą savoką stebuklą. Iš vis kalbant apie stebuklus, lietuvių tauto, stebuklų, o tokių, kaip sakai, tautai skirtų stebuklų. Mes nematome tokių tautai skirtų stebuklų, grinai. Dauguma stebuklų lietuvių tautoje vyko kariniai stebuklai, karo stebuklai. Nu, pavyzdžiui, Vytauto mūšis, reiškia, ir Jogailos rinktinių kariuomenių, sąjungo, ginių kariuomenių, mūšis su jungtiniam kryžiuočių pajėgom. Prasme, jie kariavo, tai nebuvo, kad Dievas paguldė visus priešus, ten, nežinau, kažkokia lyga, ar ten jie susimušė tarpusavyje. Jie kariavo, bet tai buvo tokios jėgos netolygas galbūt jo. Visą kariaujantį Europą atėjo, geografiausia ginkluotė, pasiryšimas ir pralaimėjo. Ir aš laikau tai stebuklų, jie vykas pralaimėjo labai gana staigiai. Dabar toliau yra vienas labai įdomus stebuklas, ką aš įpradinu nupirum tokių senųjų laikų, tarkim, jo. Trumpai labai. Toks ir labai garsus stebuklas yra Lietuvos etmono, kariuomenės vado Goštauto laimėjimas, kai jis su kariuomenė persikėlė per upę ir sumeša 100-tūkstantinę kariuomenę rusų. Reiškia tame, kad upė žinoma tokį dalyką, kad upė buvo potvinis, upė įsiplėtė ir jie negalėjo niekaip atplaukti. Ir jiems buvo žinomas oficialius brasas, kuris neperžengiamas. Ir rusai labai sėdėjo ir ten šaipėsi ramiai. O jie blaškėsi žvalgybininkai, nežinim, kur praėti upės. Ir staiga jie pamato vyrą, gerai ginkluotą vyrą, šarvais apsirengusi, baltais apsiaustu, kuris šoka į vandenį ir perplokė upę. Ir kareiviai, žvalgyba ir kariuomenės staiga tiesmukai paskui jį ir visą kariuomenę perplokė, netikėtai užpuolė rusų, 1100 rusų kariuomenę ir jas sumuša visiškai. Daugelį metų pastatėme tašką, kurio karuose su Rusija. Jeigu paimsime kitą tokį stebuklą, tarkim, jo, artimiausia, koks galim, tai yra Birželio sukilimas Lietuvoje. Birželio stebuklingas, bet aš manau, kad stebuklingas sukilimas, kada nugalėta kariuomenė, o jinai nebuvo nugalėta, bet buvo išduota arba parduota
sąmokslininkų generolo Lietuvos, parduota ir jinai pakyla tyliai ir ramiai į sukilimą ir įstoja prieš reguliarią armiją ir jie išvėjo iš Lietuvos teritorijos. Tai yra stebuklas. Šitas stebuklas bene labiausiai slepiamas KGB, slepiamas, niekinimas, slepiamas, naikinamas, žmonės žinoja, iki šiol istorikai bijo apie tai kalbėti. Nes, aišku, prasidės lobistų KGB puolimas, dėl šito, kam jie tai kalba ir panašiai. Toliau partizaninis judėjimas. 10 metų po karo vyksta pasipriešinimas. Aš man tai yra stebuklas. Taip nebuvo jokioj tautoj, kad šitai pasipriešintų. Va. Lietuvios pasąmoniai, kolektyviniai tokiam pasąmoniai, yra labai daug sukurtų tokių, nu, tokių mirusių ženklų. Mirties, pralaimėjimo ženklų, jūs tauta lūzerių, pralaimėtojų. Vienintelis dalykas, ką mano vaikystėje mes didžiavomės, tai Žalgirio komanda. Ir aš laikau, kad Žalgirio ne nacionalinis koks tautinis judėjimas, bet būtent Žalgirio komanda buvo tai pradžia tautiniam pakilimui ir sukilimui ir savę suvokimo kaip ne lūzerių. Taigi tas kolektyvinė pasąmonė lietuvio pralaimėtojo tokio tautiško tokio supratimo lietuvių tautiniai tikėjime pagonybė nebuvo stebuklų. Tai buvo mitai, padavimai, supratimai, jeigu susipinsi vainikėlį, uždėsi ant galvos ir paskui vainikėlį paleisi vandenį, tai tas tavo, tai tu ryšis su mirusiaisiais ir mirusieji palaimins tavo norus. Supranti, iš vis yra tragiška, dramatiška ir negatyvu. Tas noras susijęsime su mirusiaisiais. Ta prasme, dieviški stebuklai kaip ir nepasiekė mūsų. Apart nekuriuos ženklus, kurie visgi pasiekė. Tarkim, aš galvoju, kad didžiausias stebuklas paskutinių laikų jau buvo, kaip sakyt, tautinė maštabo. Tai yra 91 metai ir nepriklausomybė. Kad mes su ganėtinai mažu krauju išvijom iš savo šalies žvėrį, kuris buvo pasiruošęs traiškyti mūsų tankais. Jie pabėgo, jie sudėjo manatkes ir dingo iš Lietuvos. Dingo, ką tai aš atsivinu tą dieną. Kai paskelbė, kad pas mus traukinys su ginkluoti išvažiavo. Tu nesivaizduoji, koks tai būtų. Taip, pasijūtų visi. Aš mokau, tai visi. Žvėris išėjo, išbėgo, gėdingai pabėgo. Iki šiol jie graužia kanopas. Dėl to, kad jie gėdingai nesupranta, kas juos taip apgavo. Kas juos privertė bėgti. Dievas dovanoja mūsų tautai laisvę po daugelių metų pažeminimo ir kankinimo. Dabar kitas dalykas, o dieviškoji stebuklo kilmė. Stebuklas gali būti, kaip tu sakai, istorinis, karinis stebuklas, mokslo stebuklas. Aš manau, kad žmogus, ypatingai žmogus netikintis ar mažatikis, taip sakysim jo, jisai visada linkęs bet kokį dievo stebuklą gyvenime paaiškinti racionaliai, taip sakysim jo. Nu, čia buvo gera ginkluotė, čia buvo geri strategai, ten buvo ten dar kažką, čia aš nuėjau pas daktarą, jis davė man vaistų, jeigu jau kalbėti apie asmeninį gyvenimą, jo, arba ten dar kažką, jis visada, ir kada jis jau galų gale, jeigu įsirėšė kažkokią dalyką, kurį jis negali racionaliai paaiškinti, tai galbūt privertė tada, vau, pamatyti, kad nu yra dar kažkokias jėgų. Visuomet randa. Žinai, galvojame, kad žmonė dilinasi tokie dvi grupės grupuotės. Idealistai ir realistai. Realistai visuomet ras ko paaiškinti. Visuomet. O aš visą gyvenimą buvau realistas. Aš niekuomet nebuvau idealistas, bet realistas. Man buvo realus dalykai, žinai. Ir mano sudarimas pirmą su krikščionybe, kaip sistema, kuri absoliučiai antgamtiška, tai pribloškė mane. Ir tai nebuvo kažkokių tai judančios ten kolonos ar ten medžių viršūnės. Aš pamatau tą vidinį prisilietimą gyvojo Dievo prie savęs. Ir man buvo kaip realistui, man pragmatikui, realistui, tokiam įskaičiuotojui, visako pasverimo, žinančio kur nuėti, ką daryti. Ta žydiška mano prigimtis veikia 100%. Aš žinau, pas ką nuėti, ką pakalbėti, ko paprašyti, ko užtarimo laukti ir panašiai. Ir tai veikia 100%. Ir bet tą dieną, kai Dievas, kaip stebuklas atėjo į mano gyvenimą, tyliai pasibeldė mano širdį, aš supratau, kad visas pragmatizmas mano, tai sumautas, jis nevertas mano unitas. Nieko, jokios vertės. Aš vieną ranką numečiau viską lauk, jis kau, man reikia šito stebuklingo Dievo. Aš noriu turėti santykį su gyvojo Dievu. Tai vidinis mano taškimas. Bet dabar noriu pasakyti, kad idealistai ir realistai, jie konfliktai yra.
Ir šiandien idealistų mažėja, jų labai mažai yra iš tikrųjų. Visi yra sukvailinti, pažeminti, išjuokti tų realistų. Jie tokie, nu, tokie, dai, tokie, ai, tu, ai, tas, tai, tai. Žinai, toks ubogis, sakros, žinai, toks tai. Ja, tai čia tie idealistai. Bet supranti, aš manau, kad Dievas šitam laike ieško būtent idealistų. Ieško žmonių, turinčių idealų. Jam patinka idealai. Aš manau, kad realistam yra iš tikrųjų labai sunku. Aišku, kad Dievas ateina, jis pasibeldžia į žmogaus realistų pragmatiko širdį, jis krenta ant kniupščias ir šaukia ir atgėlauja. Galbūt toks buvo apaštalas Paulius realistas, žinai. Labai realiai veikęs, žinojo, ką daryti. Dabar kame reikalas? Staiga aš atrandu dalyką, kad krikščionybė kaip sistema, kaip dvasinė sistema, jin absoliučiai antgamtiška. Kurie remiasi ne padavimais, mitais, pasakom, bet gyvai veikiančiam Dievui, kuris veikia ir pagal gamtos dėsnius, ir prieš gamtos dėsnius. Ta prasme, Dievas nepribūtas nieko veikti. Jis gali ateiti mūsų gyvenimą bet kokioj substancijoje, bet kokios aplinkybėse ir bet ką padaryt tarp mūsų, kad sukurti man gėrį tam tikrą, kurio man reikia tai situacijai. Ar pragyvenimo gėris, ar pasveikimo gėris, nepriklausomai nuo gamtos dėsnių. Jis pats sukūrė gamtos dėsnius. Yra tokia teorija, kad Dievas neprieštaroja pats savo. Jeigu jis padarė, kad žmogus myrė ir myrė, tai jau taip žydį mokina. Kad jeigu žmogus susirgo ir myrė, negalima jo kerti iš mirusiųjų. Tokia Dievo valia yra. Todėl jie smerkė Jėzų, kuris gydė ligonis. Jie smerkė jį ne už tai, kad jis daro stebuklus, bet kam kelia mirusiosios, eina prieš Dievo valią. Toks buvo supratimas. Tu supranti? Toks, kodėl jie taip kalbėjo? Va čia mes sudarėm su to faktu, kaip nebijau kalbėti apie lietuvio kolektyvinę pasąmonę ir žydo kolektyvinę pasąmonę. Kur buvo, arba judėjo kolektyvinę pasąmonę. Viena ir kita kolektyvinė pasąmonė buvo formuojama sąmoningai. Taigi, kalbant apie lietuvio kolektyvinę pasąmonę, mūsų pasąmonė buvo formuojama sovietų bolševizmu. Komunistų jau formuojama kaip silpna tauta, niekam netikusi, bolševikinė, kolukietiška, šaltibraštai cepelinai, reiškia, tokie kolukiečiai, silpni, neįsilavinę, paprasti žmonės, jums nedaug ko reikia, būkite tokie tamsoje esantys žmonės, jokių stebuklų, čia davatkos, sektantai, netikėkite, jie nebūna, nu, Madonos paveikslai neverkia ten, jokių stebuklų nėra, čia babučių įsigalvojami, sutapimai ir panašiai. Ir tas pats panašiai vyko su Mesijo atėjimu į Izraelį. Tauta jau buvo paruošta tam įvykiui, kad atėjus Mešijachui jie žinojo, kas vyks. Ir jie buvo paruošti jau. Negalima kelt mirusiųjų, negalima gyti žmonių, negalima tai prieš Dievo valią. Ir kai Jėzus atėjo ir būtent tai ir darė viršai, jis demonstravo, kad jis niekina to supratimų žmonių padavimus ir daro tai, kad mano tėvas daro. Mano tėvas taip daro ir aš taip darau. Ha ha, ką tu pasakysi? Jie bando jį sučiupti ir nustumti nuo kalno, jis paskleidžia minę ir nuėjo savo šypsodamas praėje. Niekas jau palis negalėjo. Ir čia yra gražiausia. Matai, aš manau, kad kiekvienas, kuris nori sudursti krikščionybę, tikrąją, ne tokią nomenklatūrinę, supranti, tą tokią viešą, tokią teatrališką, fetišų krikščionišką, bet vidinė krikščionybė, dvasioje, kilme savo dvasia, turi suprasti, kad jis susidurs su antgamtiškumu kiekviename žingsnėje. Jį visur lydės Dievo antgamtiškumas. Detalėse mažose ir dėliuose dalykose. Apsinai, dabar ar jis, kaip viskai, ar jis tai mato, ar jis tai pamatys? Čia klausimas yra. Kokia turi būti tada širdies minkštumas, jo, kad pamatyti stebuklą savo? Bet to, tu sakė, kad Dievas... Tai prasme, beldžiasi į žmogų savo stebuklus, jo širdį, jo gyvenimą ir jis ieško idealistų. Bet liūdniausia tai, kad ne tik Dievas jų ieško. Nes dar Jėzus įspėdavo savo mokinius, kad ateis netikri pranašai ir netikros mesijos, kurie darys didelius ženklus ir stebuklus, kad sugundyti daugelis ir jeigu galės ir išrinktosius. Jo? Tai ne tik Dievas beldžiasi su tokiais ženklais į mūsų gyvenimą. Ir atskirti vieną nuo kito irgi labai didelį užduotis. Aš tu pasakysiu, taip užduotis. Užduotis žmogui, kuris neanalizuoja tai, ką mato. Vienas dalykas,
toliau, nesusikoncentravęs į Dievą ir jos stebuklus. Į Dievą. Matai, mes kalbėjome nuo laidoj. Kuo skiriasi paprastas žmogus ir nepaprastas? Nepaprastas tai tas, kuriame gyvena šventoji dvasia, kaip mokytojas, godėjas, globėjas. Tokiu būdu mes išpildom pirmą Kristaus pažadą jo sekėjams. Nebijokite, ateis kitas, jis gyvens jumise ir visko jūs pamokys. Visko, ko dabar negaliu pasakyti. Tai savišiškia, visko, ko dabar tada jis negaliu pasakyti, mokytojas, kur gyvena jumise, gali mums tai pasakyti. Ar mes tai suprantam, ar kreipiamės į pagalbos, ar jį mums padeda, čia kitas klausimas. Dabar iš Dievo išrinkimo atveju, pašaukimo ir išrinkimo, pašaukia ir išrinka ir išteisina jo, atveju toks man kilo abejonių, kada žmogus negirdi Dievo balso, nesupranta Dievo balso, kaip vyksta, nesupranta, bando pats kažkaip tai vat, manipuliuotais dalykas, kalba apie blogus dalykus, kaip gydos pasakyčiau, pirmiausia pasitikrink vaikelį, ar esi atgimęs, pirmas klausimas. Nu, vat aš tai irgi tada noriu to pasakyti, žiūrėk, koks yra koncentracija krikščionių tikėjimo. Nu, taip, jeigu dviem sakiniais pasakyti, tai būtų Jėzus gyvas ir šventoji dvasia tavyje. Taip. Jau? Taip. Taip, taip, Jėzus gyvas, jo kraujas tai nuplovė. Gerai. Jėzus... Eina visa toks etapiškumas. Bet iš esmės, kokia buvo pirma žinia mokinių? Jėzus gyvas, tas, kuris jūs pakabinote jo ir užuodėte. Jėzus gyvas ir šventojo dvasia nusileidė, jinai tarp mūsų, jo, jinai taip, su mumis. Taip. Tai buvo tokia pagrindinė žinia ir jinai ir lieka pagrindinė žinia. Dabar klausimas, ar tai tikėjimas? Tai net ne tikėjimas, tai žinojimas, nes jeigu tavo gyvenime Jėzus gyvas, tu jį žinai, tu jį matai ir šventojo dvasia su tavim, tu tai žinai. Tai net, nes tiki tu į tai, kad tu nežinai ir nematai, žinai, tu tiki į kažką nematomą. Čiagi yra grynas žinojimas gyvo krikščionio. Tai klausimas, ar tu turi tą gyvą žinojimą, ar tu pažinai gyvą Kristų ir ar šventoji dvasia su tavim. Jeigu taip, tada viskas aišku. Jeigu ne, tada tau reikia atgimti. Nu, tai aš manau, kad vat, pagal 88 psalmę, kokia problema pa žmogui yra, matosi, jis kažką blogo padarė. Supranti, po to susigriebė ir šaukėsi Dievo ir jis neteina. Supranti, jis negrįžta. Ir jis jaučia, kad eina į mirtį, o jis neteina. Bet šitas vat, mesijo ilgesys ar dievų ilgesys vedė gerą. Aš tikiu, kad šitas žmogus, jis sutiko su viešpačiu, gavo jo atleidimą. Dabar daugybė žmonių, sunku pasakyti, kas jos tik žiūrėk, kur yra toksai trapumas atgimimo. Nes aš mačiau kaip pastorius daugybė atvejų savo patirtį praktikoje, o per 25 metus buvo didelė praktika, kad žmonės atsiversdavo tikrai. O po to beidimi namo, tu negali patikėti, iš ten tos mūsų salės, kur mes numodom didelės salės, iki namų, tai ten reikia pusę valandas. Jis per tą pusę valandą sugebėjo 5 kart nusidėti. Tu supranti, ir nuėjo namo, ir kaip pradeda šnekėti vėjus visokius, kvailystės, iš jo juokės, jis galutinai atkrenta. Reiškia, tas vat sėklas skrenta į vėres širdis. Ir pradeda, aš mačiau, kad tik vienas iš 10 išsaugo tą sėklą savo širdies, brangina. O supranti, kad tu kalbėjai, atpažino momentą. Atpažino momentą. Ne kad pasikėjo ir kur čia buvau, ką aš girdėjau, ką kalbėjau. Atpažįsta momentą, jis čiumpa tą mažą sėklelį savo širdyje, tą tikėjimą, kuris širdį. Jis lepia jį, saugo. Nu, tokią istoriją pasakysiu. Kartą pas mane, pačioj nieko nebuvo. Aš sėdėjau, dariau vitražus, ir pas mane dirbo toks pabėgęs baptistas, jaunas dirbo man padėjėjas buvo. Ir jis atvedęs baptistas, atvedęs mane žmogų. Tanangi studijoje pas mane buvo daug šviesų, tai buvo tokia prieblanda. Stovau, matau prieš kambarį toks mažas, susmurgęs žmogelis, juodas, pajudavęs. Ir tas, reiškia, žmogus man sako, Donatai, pasimelsk už jį. Kas, sakau, yra? Jis sako, narkomanas ir miršta. Narkomanas ir miršta? Aš pažiūrėjau tą žmogų, sakau, ką tu čia kalbėjau, ką aš tokiai prieš du, man reikia žemensis, jis miršta dabar. Tada jis sako, pažiūrėkit, sako, į mano rankas. Jis pado rankas, o rankos supūvusios. O gyvo žmogus rankos supūvusios, taip rankas laiko, taip sudėjęs, ne. Jis nesulengti jų negali. Jo sako, sesuo gytoja, bet išvyja iš ligonės, supūva. Nu tai kaip čia man, aš sakau, nežinau, kaip reikėtų tokiu atveju melstis. Nu kaip nors, kaip moki, tai pasimels man, sako jie visi. Uždėjau rankas, kažką pasakiau, jis susigūžė ir išėjo. Aš ir užmiršau tą baisų vaizdą. Nu,
toks pajodavęs menkystą, nenusakoma amžiaus, lyties netgi, kažką pasako, pūva ir išeina, už 2 savaičių grįžta ir jis sveikas. Viskas, jo rankos nebepūliu, auksdari žaizdas. Bet ką noriu pasakyti, kai aš jam pasakiau, klausyk, augi, sakau, eik dabar, kalbėk savo narkomanams, kas tuomet stiko. Sakau, donat, nieko mes aš ten eisiu. Kodėl? Aš bijau. Jie įtrauks mane vėl. Tu nesivaizduoji, kaip ten stipru yra. Aš, o, mano teologija, mano taktika evangelizmo neveikia. Nesako, galima aš jau pas tave ateisiu. Ir ten vat kampelį sėdėsiu, kol tu pieši ir dirbsi. Sakau, gerai, ateik. Taigi jis prilipo prie manęs ir kokį, nu, mėnesį gal du, nesitraukinus nei per žingsnį. Jis sėdėjo šalia manęs, kalbėdavo kažką, tai nepadėdavo man nieko, jis buvo ligonis, toks, žinai, toks suglebęs, silpnas, toks bejėgis. Ir vat, supranti, vat, ką, kad vat, dėl saugojimo, jis suprato, kad jis pasveiko, tai ant gamtiška jam tai buvo aišku. Aš galvoju, kad tokį paženklą gauna kiekvienas žmogus. Kuris sutinka Dievą, kuris yra stebuklas. Tai nenatūralu, tai nenormalu, tai antgamtiška, tai perė virš visokio suvokimo žmogaus. Kaip sakiau, lietuvių kolektyvinė pasąmonė nėra ten stebuklų, nėra. Yra tik pažemimas, ašaros ir kraujas, tik kentėjimai yra, tik praradimai, pralaimėjimai mums kalia į galvą. Iš metų į metus carizmas, despotai, bolševikų despotai, kad jūs loseriai, pralaimėjimai, kodėl jie taip darė? Nes visą laiką mūsų bijojo. Kad lietuvis savo prigimti yra kareivis, kovotojas, jis nepasiduoda. Dėl to reikia žeminti, niekinti, spaust, iki to, kas dabar stiko. Mes, kaip tauta, įsigandė vis dar. Ką dabar daro? Dar labiau spaudžiamus. Gazdina, spaudžia, bijokit. Tai yra, tai aš žinau, tai apie tą pasaką lietuvių kalboje tokia apie žemę, dangus griūna. Girdavas, jo. Vėl, dangos griūna, ten zūkis bėga, ten kažkoks padariukas, žinai. Ir visi įsigandė, miškinai bėga, dangus griūna, nes man jo lapas nusileido, žinai. Aš noriu pasakyti, dabar trumpai kalbant, kad mes turime reikalą absoliučiai antgamtišką būtimi. Kas yra Dievo pasaulis? Įėjimas į Dievo būties pasaulį per nepaprasto siaurumo vartus. Tavo supratimai išdidinė tave, tavo ego, jo, neįves tave į super ego, kalbant šitą kalbą. Tavo ego tau netinka. Tu turi palikti už nugaros savo ego, savo ambiciją, supratimus, įsilavinimą, jeigu nori, kultūrą savo, to, kas tu esi, tavo gyvenimo filosofija, tai niekam neįdomu, niekinga tai ir niekalas tai yra. Tu turi nusivilti tą šitą savo praeitį, savo supratimą, savo vertę didžiausiai nusivilti. Nu, nenori pasakyti savo skausmą nusivilti, tą protėvų paveiktą skausmą nusivilti. Mūsų visi protėvai yra kentėję, visi, mano giminė visa iškentėję, mano dėdės nužudyti kažkur nežinomas kapose guli. Bet aš nusivilkau tai, nuėmiau tai, kad tik įlyst per tą siaurą plyšį į Dievo pasaulį, į Dievo būtį. Dievo būtis, buvimas Dievo būtyje, keičia aplinkybės paskui tave. Tu su Dievu tampi nenugalimas. Štai iš čia kyla šlovinimas. Iš ko? Ar kaip tu sakai, supratimo? Ne. Tu matai tai tavo gyvenimą, tu pamatai. Tu žiūrėk, kiekvieną kartą susidėjome maldoje vakare, mes sakom, nu už ką šiandien padėkosim Dievui. Ir kažkas visuomet atsiranda, už tą. Mes kuo daugiau tai praktikuojam, tuo daugiau matom Dievo stebuklus. Ir sakom, Dieve, atleisk, kad aš tai nepagalvoju. Aš galvoju, kad tai aplinkybės, bet Dievis aš sumautęs. Bet tai ne aplinkybės, tai tavo ranka padarė, tai mano gyvenime. Tu man tai davėte perlą, tu pakėlėjai mano atlyginimą, tu išlaikėjai mane, tu kaip pasaulis nusuko nuo manęs, tai aš likau be kapeikos, vienas kaip finišas, tu ištraukiu mane iš tos nebūties, tu ištraukiu mane iš pragaro mano sielą, tu Dievas, gyvas Dievas. Ir nuo šito išpažinimo, padėkos, kyla tavo kaip kunigo tarnavimas Dievo akivaizdoje. Kaip kunigo, jau ne kaip kokio mažą žemę valstiečio, kaip kunigo tarnavimas Dievui, tu kyli akise ir jas priima tavo šlovinimą ir tavo garbinimą ir dabar dėmesio. Tu tampi jau nebe šiukšlė vėja, bet gyvojo Dievo kunigas. Atsiradęs nežinomu būdu, kažkai tu būtų kaip Melchizedekas. Tu stoji tamsoje ir tu kalbi Dievo žmonėms ir tarnams. Dievo valia.
ir tu kalbi ir nepriklausomai nuo tavo amžiaus, nuo tavo išsilavinimo, nuo tavo duotybės ir rasės, ir nuo tavo praeities. Jeigu tu visą tai palikai už šiukšlės ir pametai, nusivilkai tą seną dalyką, savo tautiškumą, tavo partiškumą, tavo sąmoningumą, įeini jo karalystę, tu gauni naują statusą. Dievo kunigo ir Dievo žmogaus. Tu prarandi save, atrandi naują save milžiniškai kokybei. Tu eini į sąrašą Dievo išrinktųjų. Tada kas gaunasi nuo tos minutės, kai tu eini Dievo išrinktųjų sąrašą, Dievas uždė tau ženklą, pažymė tave momentaliai, nuo to, kad nieks negali tave nugalabyti, aplinkybės negali nugalėti. Visuomet, kol tu esi kaip Dievas, kol tu nesitrauki į nuodėmę, į pasaulį, kol tu neįsimyli vaizdų per langą, jo? Tol tu žiūri jį ir myli tą vaizdą, kurį matai, tu esi paženklintasis ir nieks negali tau pakenkti. Tu esi neliečiamas. O girdėjai tokį terminą, neliečiamėjo, jo? Tai tu esi neliečiamasis, nieks neįdrįs tave paliesti. Žinot, mano gyvenime buvo aplinkybių visokių. Supranti, nu, kaip pasakiau, o Dieve, visų aplinkybių. Tarp didelių žmonių ir tarp mažų žmonių. Tarp didelių žmonių įtakingų politikų ir tarp banditų ir jų vadovų. Ir visi jie nedrįso pasakyti ne vieno blogo žodžio, man akis į akį. Ženklas dieviškumo, jis yra ir jis yra matomas. Kad jo nematyti, reikia užsimerti akis. Taip ir dauguma žmonių šiandien elgiasi kaip mirusieji. Turbūt jie yra mirusieji. Paslaptis gyvenimo ir mirties mums neįminta. Jeigu tu manai, kad trumpa formulė atgimimo jo, pažengti kaip gyva tave, ne. Formulė tai yra, kad tu turi raktą jo, bet ar tu atrakinai jo savo širdį, neaišku. Taigi, trapumas tapimo ir trapumas praradimo labai didelis. Mes atrandame tai netikėtai ir laisvai, laisvai, nemokė nei kainos, nes jis sumokėjo kainos, bet ir prarandame tai per akimirką. Tu supranti, ką Naujajame Testamente reiškia rast savo išrinkimą. Tu pažiūrėjai, jo, ir tau tai patiko. Tada pasitikrink, ar dar esi gyvas, ar jau nesimiręs. Užfiksok tą momentą, kai pažiūrėjai, ar nesimiręs, nes jeigu nepastebėjai, kaip tu buvai gyvas, tai ne, ties kitas miręs. Tu dar galvoji tą kolektyvinę mitą, žinai, to, kad esi krikščionis, ten kažkoks eiti, ten baltramėjus, bet iš tikrųjų de facto, danguje de facto, niekuomet jo nebuvai, niekuomet nepatyrėjai saldumo Dievo. Todėl ir nežinai, apie ką eina kalba, net pažįsti, nematai ir nešlovi. Mirė žmonės, nešlovina Dievo. Šiame Israel Adonai Eloheinu Adonai Echad Adonai Adonai, oh,
Leon Le...